Komentaras paprastas. Pradėjom sunkiai, Žalgiris, aišku, agresyviai dengėsi, pirmą ir trečią kėlinį. Ypač toks pas jūs buvo gynybinis penketas. Sunkiai užpuolėm, bet vis grįždavom kaip ir į žaidimą ir kaip jums antrą, ketvirtą kėlinį, kažkur tai buvom žaidime, kai sakau, pirmą, trečią prasileidome, negalėjom užpulti, o antrą, ketvirtą kaip ir normaliai buvo pataikymas. Manau, kažkiek tai išmušė iš vėžių tos klaidos absoliučiai, kur, nu, atrodo, jų ten nebuvo, ten per daugiausiai, bet tokios nereikalingos, kur atsitukovojom kamuolį, duodam tokį neatsakingą perdavimą atgal, jie perima, nubėga į greitą ir, nu, ir vienas viskas aišku, kad pataikymas mūsų trijų žmonių šiandien, 22-2 lyderiai. Trys lyderiai, 202 situacijos buvo. Situacijos buvo aiškiai laisvi metimai, kažkiek tai galėjom būti daugiau gal žaidime, bet nu, kai tu prameti laisvas, neišnaudoji savo situaciją, nu sunku žaisti, tai tiek. Ko būtent aiškina tai, kad Elenas 0,7 metimai, Kanigiamas 0,5, Gilonas 2 iš 12, ar tai tiesiog ne jų diena, bet trim žaidėjams iš karto, ar kažkas kitas? Žinau, man sunku dabar paaiškinti, iš karto pas jos paklausė, vaikščio nepatenkinti, nežinau, ko, kas savim, tikriausiai, nu, gal būna dienų, bet nu, ryškiai laisvi metimai, manau, nespecialiai prameta turbūt, ne jų diena matyt. Šiaip, nu, metimai, aš sakau, aš jau per pertrauką sakau, viskas tvarkoj, pas mums yra logiški metimai, mes susikuriam situacijas, mes ką tik prametam, kiek tai mes galim pacentruoti piliuciką, pacentravom poro kartų, turim savo metimus, turim situacijas, reikia įmesti, be pataikymo nėra krepšinio. Užsiminėt būtent apie pirmą ir trečią kėlinius, kėlinių pradžiose Žalgiris tikrai puikiai gynėsi, ta ko ne eurolyginė gynyba, kas buvo sunkiausia per tas minutes? Vis sunkiausiai įeiti derinį buvo, nes kažko negali, kažkokio derinio ilgesnio žaisti, nes kol įsivario labai tas ilgas įsivarimas. Aišku, nu, Žalgiris tikrai agresyvai dengiasi, kaip jūs sakote, eurolyginė gynyba. Ir čia turėtų susitvarkyti daugiau su to pirmi numeriai. Ir kiek buvo sunku, kai trečio kėlinio pradžioje dar ir Arną Butkevičių išleido Kazys Maksvytis į antrą poziciją, Ulanovo žaidė trečioj. Mums ir taip nu, nebuvo lengva, bet aš nelabai kreipiau dėmesį, tik tai porą kartų mes nenuskaitėm, pradėjom centruoti, kur nereikia ir prieš ką nereikia, nes ne, žaidėjai nu, nepasiskaičiuoja, pradeda centruoti prieš Butkevičių, kur nu, nereiktų, geriau ten tada viršų vienas prieš vieną sužais mismečias. Nu, tokios taktinės klaidelės, bet sakau, ne tame esmė, šiam pataikymas turėtų būti, kai pataikymas yra, tu gali, nu, kažkiek, tai, kažkiek daugiau bus žaidime. Lyderiai nesusimėtė, bet Kovaliovas sužaidė rezultatyviausias sezono rungtynes, 13.18 naudingumo balų, kaip jo indėlį šiandien ir pataikė tritaškius, 3 iš 5. Gerai, jisai grįžo, jis visą sezoną daug sirgo, daug traumuotas buvo ir šiandien jautė žaidimą, bet vėlgi, nusakau, taigi jis metė irgi, taip pat laisvas, nu, jei mes tu sakytumėm, nesužaidė. Čia jis toks ir skirtumas. Pačio rungtynių pabaigoje dar paprašėt minutės pertraukėlės, kad varžovai galbūt netriuškintų taip, bet komanda 13 kamuolių puolime atkovojo ir ypač rungtynių pabaigoje, kiek džiugina tai, kad na, komanda kovėsi dar ir tuos kamuolius. Džiugina, nes atkovoti kamuoliai parodo kovą, parodo, nes kad nu, komanda nesugriuvo, vis tiek pralašinėjom, ten mes neakcentavom, aišku, šiandien rezultato, kad ten ar toks jis ten bus, nu, norėjosi paprasčiausia žaisti savo žaidimą ir būti tame žaidime. Atkovoti kamuoliai labai mums padėjo, tik tai savo, kad ten kokius tris kartus po atkovotų praradom jas iš karto, tai va, šitas neramina, nes nesužaidėm protingiau, kur galėjom įeiti, vėl į ataką padaryti, na, ataką kokį 10 sekundžių vėl metimą įsimestą. Ir pabaigai Pacevičius įkrovė 360 apsisukęs, bet kaip Lietuvos krepšinio lygoje turbūt net nelabai pamenu tokio epizodo. Kaip jums jis atrodė ir kiek treniruotės jis tokių pademonstruoja? Per treniruotės mes nerengiam ten tų dėjimų konkursų. Laisvas iš jo norėjau parodyti turbūt žiūrovą kažką tai, kad emocijos būtų didesnės. Šiaip nu, per treniruotės, kai jis ką tik grįžo, žaidžia antras rungtynės dabar irgi po kokios 6 ar 5 savaičių pertraukos, jam reikia įeiti žaidimą ir kaip ir tokios rungtynės labai padeda sugrįžti žaidimą. Nepyksta dėl tokių epizodų, nes labai rizikinga dėjimo pasirinko. Nu, jis tiek pats galvoja, jam buvo nugaros trauma, jeigu jis gali taip suktis, vadinasi, ta trauma praėjo.
nejaučia jokių padarinių. Na, finalinė sezono fazė artėja, tai prašym žaidėjų, kad didesnio susikaupimo ir šitos rungtynėse žaidėjai išpildė. Manau, kad padėjo buvom geram fokuse, gana gerai gynėmės ir pavyko ir laimėti, ir padalinti minutės, nes už porą dienų laukia rungtynės su Wolves. Labai gerai pradėjo rungtynės ir trečią kėlinį, irgi kiek buvo tai svarbus akcentas ir kiek tai padėjo pasikloti tuos pamatus, nes na, ir gynyba buvo gera, mažai praleistų taškų ir padėjo atitrūktai. Manau, kad natūraliai gavosi tiek pirmoji pusė, tiek pradžioje antros pusės. Susikrovėm kažkiek pranašumą, po to gal šiek tiek atsipalaidavom, bet na, tą pranašumą išlaikėm ir užbaigėm rungtynės geram nuotaikom. 13 varžovų atkovotų kamuolių puolime, kiek tai netenkina, ar nežiūrite tai labai rimtai, nes daug tų kamuolių rungtynių pabaigoje buvo, kai jau rezultatas aiškus? Na, žiūrim, visada rimtai, be abejo, šitą reikėtų sutvarkyti, varžovai gana prastai pataikė, tai buvo daug atkovotų kamuolių, kur galėjom būti geresni. Dovydas Giedraitis sužaidė turbūt vienas geriausių sezono rungtynių su Rytu, šiandien prametė visus 5 metimus, bet atliko 4 rezultatyvius perdavimus, žaidė net 19 minučių, kaip vertinat jo šiandien darbą? Na, aš net nepastebėjau, kad jis prametė visus metimus, jisai turbūt kaip ir jūs matėt gerai įsipaišė žaidimą, gerai gynėsi, gerai kontroliavo komandą, to iš jo ir reikės, tai jisai irgi tokio lygio žaidėjas, net nepelnydamas taškų, kai jisai ginasi, kai gerai jaučiasi, kai yra sveikas, jisai gali būti aikštelė, net nepelnydamas taškų, jis neša naudą komandai. Kiek apmaudu, kad galbūt Karolis Lukošiūnas nepasinaudojo galimybę, šiandien 3 tritaškius prametė, progų buvo, žaidė nemažai. Antroji pusė tie metimai buvo gana geri ir jisai jų nesusimėtė, šiaip jis jo susimėtė. Be abejo, norisi, kad kiekvienas žaidėjas įgautų pasitikėjimo, būtų geroj formoj. Kaip minėjau, artėjo lemiamą sezono fazę, tai bus reikalingi visi žaidėjai. Ir kaip kapitono darbą vertina šiandien, žaidė visą pirmą kėlinį, paklojo pamatus, 3 tritaškius pataikė, nežinau, varžovai rizikavo iš pat pradžių ar ne, bet susimėtė labai gerai, tai kaip Edgaro Ulanovo žaidimo šiandien? Gal turėjo ambicijų, Edgaras žaidė prie savo buvusio komandą ir labai išėjo susikaupęs ir šaunuolis kapitonas. Tai dabar laukia kitos rungtynės su Alytaus Wolves, su jūsų kolega rinktiniai, su Kęstučiu Kemzūra, kiek būtent tai yra svarbios rungtynės, nes vieni lyderių ir šiaip jūsų kolega kitoje barikadų pusėje, tai kiek tai bus smagu? Na, smagu, šiaip Wolves vis tokios šiek tiek naujos spalvos, LKL. Ir surinko neblogą komandą ir gerai ją reklamuoja, gerai žaidžia. Bus įdomu pasivaržyti ir tiek su savo kolega, tiek yra nemažai buvusi auklėtinių, taip kad bus geras rungtynės. Tokios rungtynės su vienais lyderiu galbūt kaip tik gerai prieš rungtynės su Barsa pasipraktikuo dar prieš Eurolygos atkrintamasis? Be abejo. Rungtynės kartais yra klausimas, kas geriau rungtynės ar treniruotė, bet geriau išlikti ritme, kai žaidė rungtynės su geru žaidėju.